Karas Irane vėl smogė į NATO širdį. Ir šią 2026 m. balandžio 23 d. tai, kas anksčiau atrodė tik trintis, tapo aiškiu skilimo ženklu. Kol daugiau nei 30 šalių kariškiai susirinko Londone, su visa senojo žemyno biurokratija ir lėtumu, aptarti Hormuzo sąsiaurio atidarimo iš naujo. Pats Iranas padidino spaudimą sulaikydamas 2 laivus jautriausiame pasaulio naftos kelyje. Būtent šiame kontekste Donaldo Trumpo, Ispanijos ir Italijos nesutarimai įgauna tikrą svorį. Ir dėl karo, jūrų blokados bei bandymo įtraukti NATO į šį konfliktą, aljansas pateko į atviros nepasitikėjimo fazę, o Trumpas jau oficialiai rengia veiksmus galimai nutraukti ryšius su aljansu. Tuo viską papasakosiu, bet dabar norėsiu užsiprenumeruoti kanalą, kad ir toliau gautum naujausią informaciją, naujienas realių laikų. Dar neregėtos kokybės žurnalistika. Na confiança Milson Alves. Svarbiausias dalykas paprastas. Trumpas norėjo paversti karą Irane transatlantinės ištikimybės išbandymu. Užuot radęs automatinį pritarimą, jis susidūrė su pasipriešinimu. Ir šis pasipriešinimas atėjo būtent iš 2 šalių, kurios teoriškai turėtų padėti išlaikyti aljanso stuburą Viduržemio jūroje – Ispanijos ir Italijos. Kai toks atsisakymas įvyksta pačios krizės artimuosiuose rytuose metu, poveikis yra ne tik diplomatinis, bet ir struktūrinis. Nes NATO priklauso nuo pasitikėjimo, bendros bazės, karinio tranzito, greitos koordinacijos ir bendro likimo jausmo. Kai tai žlunga dėl Irano, aljansas pradeda skilti iš vidaus. Būtent tai ir nutiko su Ispanija. Madridas jau buvo uždraudęs naudoti kartu su JAV valdomas bazes kariniams veiksmams. Vėliau žengė dar ryžtingesnį žingsnį. Uždarė Ispanijos oro erdvę JAV kariniams lėktuvams dalyvaujantiems šiame kare. Šis sprendimas privertė Vašingtoną aplenkti savo paties NATO sąjungininką, vykdant karinę operaciją. Tai yra kur kas daugiau nei simbolinis gestas. Tai yra praktiškas, konkretus ir žeminantis atsisakymas Baltiesiems rūmams. Ir čia prasideda skandalas. Italija savo ruoštų padarė kažką panašaus kitų kelių. Roma atsisakė suteikti leidimą, kad Jungtinių valstijų kariniai orlaiviai galėtų nusileisti Sigonelos bazėje, Sicilijoje, prieš tęsdamos kelionę į artimuosius rytus. Oficialiai priežastis buvo išankstinio Italijos vyriausybės leidimo nebuvimas. Tačiau politinė žinutė buvo kur kas svarbesnė nei formali priežastis. Italija parodė, kad nesutiks būti automatišku Vašingtono vedamo karo priedėliu. Karinėme aljanse tai turi didelę reikšmę. Kodėl? Nes kai svarbi bazė Viduržemio jūros centre nustoja būti patikimu atramos tašku, visa Atlanto vienybės naratyvas pradeda svyruoti. O Atlanto krizės sprogimas kilo ne dėl muitų, ne dėl Grenlandijos ar pavienių prekybos ginčų. Šie klausimai apsunkina situaciją, tačiau naujausias ir pavojingiausias katalizatorius buvo karas prieš Iraną. Būtent ten Trumpas bandė veikti be visiškos koordinacijos. Vėliau padidino spaudimą ir pradėjo reikalauti iš sąjungininkų to, ką pats padarė, tarsi tai būtų buvę nuo pat pradžių. Kai chaosas jau buvo įsivyravęs Hormuzo sąsiauryje, Vašingtonas norėjo tiesiogiai įtraukti NATO. Tačiau dalis Europos atsakė, kad tai nėra aljanso karas. Ir šis atsakymas pakeitė visą atmosferą bloke. Italijos atveju skilimas tapo dar akivaizdesnis, nes Giorgia Meloni nebuvo natūrali Trumpo priešininkė. Priešingai, ji buvo laikoma atgrasimo priemonė. Parceiras mais próximas na Europa. Ne Irane. Tai nebuvo tikras skilimas. Šis žingsnis rodo, kad Italijos ministrė pirmininkė pradėjo polti nuo politinės ašies, kuris stūmė karą į priekį. Ir tai dar svarbiau, nes kalbama ne apie lūžį santykiuose su tradiciniu priešininku, o su tuo, kuris buvo laikomas pagrindiniu Vašingtono sąjungininkų žemyne. Ispanija šiame konflikte jau buvo pažengusi toliau. Sančesas jau anksčiau reiškėsi prieš karą, o krizei gilėjant jis tapo matomiausiu Europos pasipriešinimo Trumpo spaudimui veidu. Tai padeda paaiškinti, kodėl Madridas taip anksti atsidūrė susidūrimo kelyje. Ir svarbiausia, kad Ispanijos pozicija nebebuvo izoliuota. Pamažu tai, kas atrodė kaip vienišas gestas, tapo pavyzdžiu kitoms Europos sostinėms. Reuters parodė, kad pats Ispanijos užsienio reikalų ministras pareiškė, jog JAV grasinimai ir skundai dėl NATO verčia Europą ieškoti saugumo alternatyvų, kurios nebūtų automatiškai priklausomos nuo Vašingtono.
Ši frazė viena jau parodo, kokia didelė yra žaizda. Šios krizės metu Trumpas sureagavo pačiu sprogstamiausiu būdu. Užuot bandęs atkurti vienybę, jis dar labiau padidino šantažą. Jis pagrasino pasitraukti iš NATO užsipuolę sąjungininkus dėl to, kad jie nepadeda atidaryti Hormuzo sąsiaulio ir paliko atvirą galimybę išvesti JAV kariuomenę iš Europos. Amerikos prezidentas karo Irane metu. Žinia pasauliui yra pražūtinga. Aljansas jau nebeveikia kaip vieninga jėga, o kaip spaudimo veikiamas darinys, kuriame Vašingtonas reikalauja visiško išsirikiavimo pagal savo liniją, tai strateginė dovana NATO varžovams. Čia atsiranda stipresnė spekulacija, kuri netrodo absurdiška. NATO laidotuvės neprivalo įvykti per oficialų pranešimą. Tai gali įvykti praktiškai po truputį, kai sąjungininkai nustoja pasitikėti vieni kitais. Kai Ispanija uždaro oro erdvę dėl Irano, kai Italija blokuoja svarbios bazės naudojimą, kai Prancūzija ir Jungtinė karalystė atsisako dalyvauti Irano uostų blokadoje, kurios nori Trumpas. Tai parodo, kad NATO nesugeba veikti kaip blokas. Teoriškai ji vis dar gyvuoja. Tačiau, kai tikra krizė reikalauja vienybės, jai nepavyksta. Ir būtent tokia nesėkmė iš vidaus palaidoja aljansą. Prancūzija ir Jungtinė karalystė pradėjo remti daugiašalę iniciatyvą, skirtą užtikrinti laivybą per Hormuzą, atskirai nuo kariaujančių šalių. Susitikimas Londone dabar vyksta būtent šia kryptimi. Tai nėra mažmožis. Tai rodo, kad dalis Europos nori spręsti Irano krizę. Kitaip tariant, Europos atsakas jau pradeda trauktis iš Vašingtono orbitos. Aljansui, sukurtam vadovaujant amerikiečiams, tai beveik autonomijos šauksmas. Hormuzo sąsiauris nėra tik regioninė smulkmena, tai pasaulinė arterija. Kai karas Irane užblokuoja šį kelią, didėja spaudimas energijai, prekybai, infliacijai ir tiekimui. Europa ir Azija sumoka dalį šios kainos. Šis suvokimas žiauriai ardo NATO. Aljansas nustoja atrodyti kaip kolektyvinis skydas. Kolektyvinis ir pradeda priminti priverstinės paklusnumo sistemą. Taigi, čia svarbu ne tik tai, ar Trumpas oficialiai pasitrauks iš NATO ar ne. Klausimas yra kitur. Po karo Irane, ar NATO vis dar yra kolektyvinis skydas? Kolektyvas. Kaip išlaikyti aljansą, kuris teigia ginantis visus, kai to prireikia? Tai klausimas, kuris iš tikrųjų persekioja bloką. Nes karinės sąjungos žlunga anksčiau pasitikėjimo srityje nei popierinis skydas. Trumpai tariant, tai, kas vyksta, nėra tik diskusija apie karinę strategiją. Tai karas Irane, kuris atveria vis silpnesnės NATO politinę kapą. Paspausk patinka šiam vaizdo įrašui, užsiprenumeruok kanalą ir pabaigoje peržiūrėk komentarus, kad dar labiau įsitrauktum į Milson Alves News bendruomenę.